kelias dienas po Matsūrio, tik tai atsirado laiko nufilmuoti, kaip atrodo Nissanas. Taip ir daug žalos nėra. Duris biškį gavo nuo visų šitų BMW. Čia kažkur dar gerai lupo. Aišku, sulankstė ten man, bet daugiau pamatysiu nusiemęs body. Matosi biškį kad įlinkę. Nieko rimta per daug. Čia ratlankis nuo deivuko pabrūžintas. Didžioji dalis nusivalys, aišku, bet čia su ratlankio kantu gera linija tokia išbrūžinta, tai ne viskas nusipoliruos. Ir paskui ilgai galvojau, iš kur šitas atsiradęs. Šitas, čia nubraukta, čia nubraukta, duslę gavus, bet čia lysas man šovė į galą. Nu ir paskui šovė lysui ir lysas nurašė mašiną savo. Nu bet, anyway. Priekis vaikas. Šitą pusę, man rodas, niekur nieko ir negavus, tai revis, ledas, geras Matsūris. Koks konfigas? Į vidų. Iš karto po persimetimo į vidų ir plačiai grįžtam. Geras. Pasirodo, mes trysia važiavom. Jo, tai Danas Maskį lakstė. Aš karo čia visau vidum žiauriai ir jam nepalikau vietos, kur persimės, nes aš nežinau, kad jis iš paskos važiuoja. Tai žodžiu, biškį sudeginau bičą, bet atsilaikė. Normaliai, taip, net nežinau. Thank you.
Nepavijau tavęs. Sen, nebėr padangų, jau čia jaučiu, kad pizda. Tai man irgi lygiai tas pats, man tiesiog velia ir aš ant sankabos. Bam, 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 kad pasivyčiau. Jo, matau blikas. Taip, taip, taip. Taip, taip. Man jaučiu paskutinis ranas. Jo, nes pas mus padangų ne vieno nelik, aš negaliu jo pavyt. Davai po paskutinį ripit. Nu, kėdas biškį pavedė. Išlangas biškį tokas biškį pakaito. Šeką papatė. Reikės pasimatot kompresiją, ar tiesiog pakaito, ar tokia tarpinė, dar kažkas. Nes jis nėra labai užkaitas. Dabar apie štom. Nu, bet trumpa labai trasa, be jokio vedinimo.
Vežimo tiltą kažkas.
Thank you.
kartą. Šopo. Dirba ant trijų cilindrų, per duslę kaminas baltų dūmų, dabar jau nebesimato, viskas jau išsivedino. Vieną komplektą net nespėjau suvažinėt, šlangos išpūstos, viskas per išsiplėtimo bakelį, tai labiausiai tikėtina, kad galvos tarpinė, reikia pasižiūrėti kurio cilindro ir žodžiu reikės nusikelt galvą. Pasižiūrėt, kaip ten ta tarpinė atrodo ir paskui surinkt atgal viską, nu bet biškai per daug tas detonacinis prismirksėjo atrodė, kad jau viskas sustvarkiau iš elektros pusės, bet matyt jau prieš tai jau ilgą laiką ten buvo eita tuo keliu, kad prapūsiu tarpinę, bet dabar tik tai paėmė jinai ir prisipitė. Nu, anyway, shit luck. Kažkaip sunkiai sekas man su šitą mašiną.